Šiandien apie 13:30 Kėdainių miesto Jono Basanavičiaus gatvėje susidūrė 4 automobiliai. Pirminiais duomenimis eismo įvykis įvyko dėl nesilaikyto saugaus atstumo. Užsidegus raudonam šviesoforo signalui sustojo moters vairuojamas automobilis Chrysler. Už jo sustojo vyriškio vairuojamas Renault, o už šio kito vyro vairuojamas BMW. Tuomet į BMW galą trenkėsi jauno vyro vairuojamas automobilis Toyota. Smūgio būta pakankamai stipraus. Labiausiai nukentėjo BMW automobilis. Suknežintos jo priekinė ir galinė dalis. Medikų pagalbos niekam neprireikė. Vairuotojų nuomonės dėl avarijos kaltininko išsiskyrė. Trijų automobilių vairuotojai teigė, jo kaltas jaunasis Toyotos vairuotojas. O šis įžvelgė ir kitų eismo dalyvių kaltę. Esą jie taip pat nesilaikė saugaus atstumo. Tačiau į įvykio vietą atvykę policijos pareigūnai paaiškino, kad vis dėlto dėl eismo įvykio yra kaltas jaunasis Toyotos vairuotojas.